C-lygos mažasis finalas – savivaldybė Gelan. Nei viena komanda nenorėjo čia susitikti. Nenuostabu, retai kuri finalinio ketverto ekipa sau kelia bronzinius tikslus. Deja, gegužės 16-ąją Vilniaus miesto savivaldybės komandai pusfinalyje pralaimėjusiai apmaudžių 2 taškų skirtumą. Ir Gelan ekipai, kuriai komandos lyderis Dainius Navickas pranašavo aukso medalius, teko kovoti dėl 3-osios plaste sostinės C-lygos vietos. Pirmąjį kėlinį savivaldybės komanda pasirodė tikrai puikiai. Sklandžios atakos kibi gynyba lėmė, kad Gelan pirmąjį savo tašką pelnė tik 4-ąją žaidimo minutę. Gintas Petrikas su 2 iš eilės 3-taškiais metimais užtikrino savivaldybės persvarą rezultatu 20-12. Antrasis kėlinys prasidėjo Gelan spurtu, kuris leido rezultatą sumažinti iki 1 taško skirtumo. Ir nors savivaldybės komanda stengiasi kontroliuoti situaciją, dėja puikus Vismanto Čepliausko ir Dainiaus Navicko žaidimas bei taikūs baudos metimai išlygino rezultatą 34-34. Didžioji pertrauka, o po jos nenuostabu – žaidimas taškas į tašką. Trečiajame kėlinyje biudžetininkai bandė kartoti pirmosios rungtynių pusės eigą. Vėlgi, Ginto Petriko 3-taškiai metimai, Pauliaus Macijausko prasiveržimai. Atrodytų turėtų viską sudėlioti į savo vietas, šiuo atveju palankesnės biudžetininkams. Deja, legendinė C-lygos komanda kėlinio pabaigoje nusileidžia vos 3 taškais ir net nemano sustoti. Ketvirtasis kėlinys prasideda pastarosios Gelan rezultato išlyginimu 56-56. Ir nors savivaldybės komandai dar pasiseka prisivyti labiau patyrusius varžovus, likus žaisti 3 minutes, rezultatas tampa 67-68. Tačiau šaltakraujišką ir rezultatyvų žaidimą šį kartą demonstruoja Gelan ekipa. 67-72 ji laimi C-lygos bronzos medalį. Gelan komandos vadovas Juozas Žimkus pergalę aiškina sužaista puikia atkarpa 4-ajame kėlinyje. Manau, kad 4-am kėliny tas ir įvyko, nes 3 kėliniai, nu visos varžybos buvo įtemptas, kaip matėt, ir kaip ant svarstyklių. Sviravo, bet nu gale vis dėlto. Nu, mes ne pirmus metus kartu žaidžiam, tai ta patirtis, tas galbūt šaltakraftiškumas, kuris nepadėjo vakar, padėjo šiandien. Labai sunku nuteikti tokiom varžybom po vakarykščio pusfinalio, kuris buvo turbūt vienas blogiausių varžybų per 4 sezonus, kuris teko matyti, nes nesu matęs kai kurių savo draugų taip žaidžiančių, taip blogai žaidžiančių. Prisimam, aišku, dalį kalties ir trenerių salelis, nes pabijojom lemiamų varžybų metu išleisti daugiau, paeksperimentuoti daugiau žmonių, kas šiandien pasiteisino visiškai. Nu, kai svarbios varžybos legia atsakomybė, atrodo viską numeti lyderiam, o lyderiai būna arba juoda diena, arba gera diena. Nugalėtojų gretose ryškiausiai išsiskyrė Vismantas Čepliauskas. Jis pritarė, kad ši bronza – reabilitacija. Turbūt labiausiai norėjom reabilituoti iš po vakar nesėkmingo žaidimo. O ką išskirčiau šiandien, tai turbūt noras, kaip sakyti, senelių dar sužibėti, neišėjti už jo, kaip sakė Navickis, nors kažkokį blyną užsikabinti ant krūtinį. Gal turbūt daugiau turėjom patirties šitoje vietoje negu jie. O norą turbūt ir pas juos pakako, kaip matėt, pačioj pradžioj ir pataikė fantastiškai, mes nesusiginėm truputėlį, antroji pusė gal biškai sugrįžtyvinom gynybą ir to pasiekoje. Man atrodo, jie truputį pavargo, nes keitimų buvo mažiau negu pas mus. Ir savivaldybės komandos vadovas Rolandas Krikščiukas didelio nusivylimo nerodė, kalbėjo apie ateities planus ir dėkojo žaidėjams. Ateities, nu ką, B lygoj pasistiprinti porą žaidėjų kokių ir B lygoj žaisti. Nesame su šitą sudėtymą, aišku, būtų sudėtingiau, reiktų, kad būtų daugiau keitimo, kad galėtų palsėti, nes jaučiasi ir nuovargis. Ypač keliems žaidėjams, kurie traumuoti ėjo žaisti, stengiasi, darė, tai tiems noriu visiems padėkoti. Tai visai puikiai, nu, kaip sakom, puikus sezonas, jeigu taip paėmės. Nu, pabaiga liūdna, bet sezonas visumai labai geras.